Tas jausmas vėl užlyjo vieną jauną, stiprų gyvą žmogų šiandien vakare. Jis apėmė jo kūną ir jis įskverbė giliai sielą taip kaip niekada. Jis vėl pažadino jo aistrą miegančią letargų jau labai ilgai. Tas jausmas sujaukė žmogaus gyvenimo rutiną itin nelauktai. Jausmas taip užvaldė kūną, protą, sielą, esmę, prasmę ir kai ką daugiau. Kad kontroliuojamas žmogus pradėjo šelti į žvėris ir elgtis daug vailiau. Energijos įkvėpęs godžiai šėlstantis žvėris pasiekė plyną aukštę, kur depresija su nerimu kartu pilve sudraskė vargšę paukštę. Meilė yra stipriausias jausmas žemėje atsirandantis tada.